sužlugdęs Ameriką ir jie pasiruošę važiuoti namo. Gerai, Linai, ar mašai Lietuvai su Serbija yra dar principiniai, kaip buvo jūsų kartai, nekalbant ar ankstesniai kartai, tai buvo absoliučiai principiniai mašai, kaip galvoja šitai, naujai kartai? Tai yra visiškai principinis mašas, čia yra faktas, ir ta prieš kraštanie, kur nedingus, ir manau, ta jaunoja karta tikrai tą patį jauti, kaip ir mes, ir ta visose jaunimo rinktinėse, tai čia, žinai, serbai, jie įsivaizduoja, kad jie yra geriausia sportai ir krepšinė, tai čia tikrai yra principinis mačas su visomis prasmėmis. Buvau treniruoti į Lietuvą prieš valandą, klausiau štabo narių, kaip, ką būtų rinkęs Italija ar Serbija, aišku, visi būtų rinkęs Italiją, bet pliusas žaisti prieš Serbiją yra tame, kad